Tikrasis jūsų turtas yra jūsų laikas ir laisvė. Pinigai tai yra priemonė prekiauti jūsų laiku. Tai talpykla, skirta jūsų ekonominiai energijai saugoti tol, kol būsite pasiruošę ją panaudoti. Tačiau visas pasaulis buvo įtikintas atsisakyti tikrų pinigų ir naudotis valiuta. Apgaulingų vagimi, kuris tyliai pasiglemžia du didžiausius jūsų turtus – jūsų laiką ir jūsų laisvę. Sveiki atvykę į paslapčių pasaulį. Mes įžengėme į pačią didžiausią finansinę krizę, kokią pasaulį yra kada nors tekę patirti. Turto pervedimas, kuris įvyks per šį dešimtmetį, bus didžiausias žmonijos istorijoje. Turtas niekada nėra sunaikinamas, jis tiesiog pervedamas ir tai reiškia, jog kiekvienoje krizėje slypi galimybė. Puikiai naujiena yra ta, jog viskas, ką turite padaryti, kad paversti šią krizę jūsų galimybę, tai lavinti save. Aš įsitikinęs, jo geriausia investicija, kurią galite padaryti savo gyvenime, yra jūsų išsilavinimas. Išsilavinimas pinigų istorijoje, finansuose, suvokimas, kaip veikia pasaulinė ekonomika, suvokimas, kaip visi šie vyrukai, centriniai bankininkai, akcijų birža, kaip jie gali apgauti ir apkvailinti jūs. Jei suprasite, kas dedasi ir kaip veikia finansų pasaulis, galėsite atsistoti į teisingą šio turto pervedimo pusę. Winstonas Churchillis kartą pasakė, jog kuo toliau žvelgsite į praeitį, tuo toliau į ateitį matysite. Ši laida skirta jums padėti sukurti savo krištolinį rutulį, kuris leis pažvelgti į ateitį, kuris leis paversti šią krizę didžiausią krizę žmonijos istorijoje į didžiausią jūsų galimybę. Pinigų paslaptys. Valiuta ir pinigai. Kai kurios pinigų paslaptys paslėptos jums tiesiai prieš nosį. Pavyzdžiui, tai, kaip veikia mūsų monetarinė sistema, iš tiesų nėra didelė paslaptis. Viskas vieša ir matoma, tačiau tai sudėtinga ir žmonės tiesiog nesupranta, kaip visa tai veikia. Jiems sunku įsivaizduoti, jog mes gyvename tokioje apgaulėje. Kitos paslaptys yra tyčia paslėptos, bet tiesa pamažu lenda į paviršių, kaip pavyzdžiui tai, jog Federalinis rezervas yra privati įstaiga, kuri nėra pavaldi JAV vyriausybei. Kai pradėjau visą tai tyrinėti, sužinojau, jog nėra jokio šaltinio, kuriame būtų galima rasti visą šią informaciją vienoje vietoje. Todėl nusprendžiau parašyti savo knygą ir sutelkti visą informaciją apie monetarinę istoriją, ekonomiką, rinkas bei aukso ir sidabro pagrindus. Ekonomikoje yra daug miglos ir apgaulės ir aš nusprendžiau atskleisti žmonėms tiesą. Sveiki atvykę į Egiptą. Čia viskas prasidėjo. Maždaug prieš 5000 metų egiptiečiai pradėjo naudoti auksą ir sidabrą kaip pagrindinę valiutos formą. Bet tai dar nebuvo tikri pinigai. Tie aukso ir sidabro gabalėliai, kuriuos jie naudojo, buvo nevienodų dydžių, svorių bei grynumo. Taigi, jie vis dar nebuvo lygiaverčiai, kur kiekvienas vienetas būtų toks pats kaip kitas. Tai reiškia, jog niekas negalėjo nustatyti tikslios prekių kainos. Jūs negalėjote nustatyti konkretaus monetų kiekio kainos tam tikrai prekiai, nes monetos dar nebuvo išrastos. Prekyba vis dar vyko labai lėtai ir sudėtingai. Prekių vertė buvo paremta spėjimais ir asmeninė nuomonė. Viena iš priežasčių, kodėl šiuo metu esame pasaulinėje finansinėje betvarkėje, yra tai, jog žmonės visame pasaulyje nežino skirtumo tarp valiutos ir pinigų. Valiuta yra mainų priemonė, apskaitos vienetas. Ji nešiojama, ilgaamžė, dali ir lygiavertė. Tai reiškia, jog kiekvienas valiutos vienetas yra toks pats kaip ir kiti. Doleris mano kišenėje nuperka tiek pat kaip ir doleris tavo kišenėje. Pinigai pasižymi visomis šiomis savybėmis ir šalia to jie išsaugo vertę per ilgus laikotarpius. Netgi finansų patarėjai, bankininkai, jūsų buhalteris, jie nesupranta skirtumo tarp valiutos ir pinigų. Valiuta jūsų kišenėje yra mainų priemonė. Tai apskaitos vienetas, nes ant jos yra skaičiai.
Ji sąlyginai ilgaamžė, ji nešiojama, ji dali. Tai reiškia, jog prireikus galėsite duoti grąžos ir ji lygiavertė. Doleris mano kišenėje nuperka tiek pat, kaip ir doleris jūsų kišenėje. Bet, kadangi vyriausybė gali spausdinti vis daugiau ir daugiau valiutos ir praskiesti bendrą pasiūlą, tai nuolatos perveda turtą iš jūsų kišenės, iš jūsų banko sąskaitos į vyriausybės ir bankininkystės sistemą. Pagrindinė priežastis, kodėl auksas ir sidabras yra tinkamiausia pinigų forma, yra jų savybės. Tai lengva mainų priemonė, nes auksas ir sidabras gali saugoti didelę vertę itin mažame kiekyje. Tai apskaitos vienetas. Grynas auksas turi vienodą vertę visame pasaulyje, todėl viena aukso uncija nuperka tiek pat Egipte, kaip ir Kinijoje bei Jungtinėse valstijose. Tai ilgalaikė pinigų forma. Tas pats auksas, kurį egiptiečiai naudojo prekyboje prieš 5000 metų, vis dar naudojamas ir šiandien. Šis metalas neyra, yra dalus, su juo galite duoti grąžos ir galite nešiotis jį su savimi. Tikriausiai galėtumėte naudoti naftą kaip pinigus. Tik problema ta, jog naftos barelio su savimi taip lengvai nepanešiosi. Auksas yra lygiavertis. Grynas auksas yra vienodas, nesvarbu, kuris būtų žemėje. Grynas sidabras yra toks pats visoje žemėje. Šių metalų kiekis ribotas, būtent todėl jie ir išsaugo savo perkamąją galią. Vyriausybės negali jų atspausdinti. Per pastaruosius 5000 metų tik auksas ir sidabras išsaugojo savo perkamąją galią. Buvo tūkstančių dekretinių valiutų, kurios nebuvo padengtos auksu ir sidabru ir jos visos nuvertėjo iki nulio. Jos visos žlugo, be išimties. Tai 100% nesėkmės faktorius. Dekretinė valiuta yra valiuta, kuri egzistuoja pagal vyriausybės diktatą arba dekretą. Vyriausybė turi savo spaustuvės ir tie popieriniai pinigai atkeliauja tiesiai iš spaustuvių. Tada jiems uždedamas dekretinis ženklinimas, kuris paverčia šią valiutą oficialia. Tai tik popierius, jis bevertis. Tačiau kai Benas Bernankė uždedant jo specialų ženklą ir jų kultas susitinka Federalinio laisvosios rinkos komiteto susitikimuose, tai staiga tampa valiuta. Jei pažvelgsite į tai, kas iš tikrųjų vyksta, suprasite, kad tai tiesiog gryniausia apgavystė. Štai kodėl viskas paremta pasitikėjimu. Federalinis rezervas yra labai tiesmukas apie tai, ką jie daro. Jei paskaitysite jų puslapį, jie pasakys, kad viskas paremta pasitikėjimu. Jie pasakys jums, jog jų pinigai iš tikrųjų neturi jokios vertės. Jie iš tiesų pateikia visus šios faktus, bet jei viešumoje kam nors apie tai užsiminsi, apie tai, jog visa tai sukuriama grinai iš oro, jog visa tai nieko nepadengta, jog šie popieriai visiškai beverčiai, jie nieko nesiskiria nuo stalo žaidimo, monopolio pinigų. Žmonės pažvelgs į jūs, tarsi būtumėt beprotis. Ar kad nors istorijoje buvo bent viena dekretinė valiuta, popieriaus gabalėlis, kuris visiškai nieko nepadengtas, ar buvo bent viena, kuri nesužlugo ir visiškai nenuvertėjo? Trumpas atsakymas ne. Ilgas atsakymas ne. Ir štai kodėl. Kuomet Edisonas Vidžinas pradėjo dirbti The Daily Reckoning, jo vadovas Billas Bauneris pareikalavo peržiūrėti visas dekretinės valiutas, kurios kada nors egzistavo, ir sužinoti, kas kiekviena iš jų nutiko. Edisonas pareigingai ėmėsi darbo. Per trumpą laikotarpį jis peržiūrėjo visą alfabetą. Visos valiutos, kurių pavadinimai prasidėjo raide A, buvo išnykę. Jos visos žlugo. Jam įpusėjus su raide B, paaiškėjo, kad visos valiutos, kurios prasidėjo raide B ir jų buvo 600, tai viso labo tik 1,5 alfabeto raidės ir kiekviena iš šių valiutų visiškai nuvertėjo. Kiekviena. 600 dekretinių valiutų, kurios prasideda raide A ir pusė tų, kurios prasideda raide B, iš viso 600, nei viena niekada neišgyveno. Ar manote, jog Jungtinių Amerikos valstijų doleris bus pirmoji valiuta, kuri išgyvens? Ne, aš taip nemanau. Jokia dekretinė valiuta neišgyveno, nei viena. Įdomus dalykas apie pinigus yra tai, jog galite rasti ganėtinai tikslų ir paprastą jų apibrėžimą. Pagrindinis klausimas yra toks, ar kai taikote šį apibrėžimą tam tikriems dalykams, kuriuos žmonės linkę vadinti pinigais, ar tie daiktai atitinka pinigų apibrėžimą. Kalbant apie vertės išsaugojimą, doleris neteko 95% savo perkamosios galios, nuo tada, kai buvo įsteigtas Federalinis rezervas 1913-aisiais. Todėl akivaizdu, jog tai nelabai gera priemonė verta išsaugoti. Vienas dalykas, kurį aš darau norėdamas patraukti
auditorijos dėmesį, aš įjungiu skaidrę, kurioje yra 3 paveikslėliai. Viename pavaizduota krūva monopolio pinigų, kitame krūva federalinio rezervo banknotų, kitaip tariant to, ką amerikiečiai vadintų popieriniais pinigais, ir kitame yra viena auksinė amerikietiško erelio moneta. Šios skaidrės pavadinimas yra, kuris iš šių paveikslėlių yra kitoks. Ir jei žinote laidą Sesame Street, ta laida skirta vaikams. Ir tai viena mėgstamiausių vinječių toje laidoje. Iš tiesų, tai yra IQ testas 5-mečiams. Jie turi pažiūrėti tuos 3 dalykus ir pažvelgti jų charakteristikas, bei rasti tą, kuris nėra toks kaip visi. Aš parodžiau čia skaidrę grupėms žmonių, tarp jų ir Ivy League universiteto profesoriams, ir aš taip pat parodžiau tai vaikams 5-mečiams, savo dukterėčioms ir sūnėnams. Kuomet į tai pažvelgia profesoriai, jie sako, na žinoma, doleris yra kitoks nei visi, auksas neturi jokio vaidmens kaip pinigai, monopolio pinigai yra šlamštas, o Amerikos doleris yra priemonė vertai saugoti, todėl jis nėra toks kaip visi. Bet kai vaikai pažvelgia šią skaidrę, jie sako, aukso moneta yra kitokia, nes kitose paveiksliukuose pavaizduotos tik 2 popieriaus krūvos. Aukso moneta yra kitokia. Taigi mano klausimas auditorijai, kas protingesnis? Prieš Pirmąjį pasaulinį karą, kiekvienas banknotas, kurį išleisdavo iždas, kiekvienas tuo metu Jungtinėse Amerikos valstijose egzistavęs doleris teigė, jog buvo padėtas indėlis į JAV iždą už $20 auksinėmis monetomis, kurios bus grąžinamos savininkui to pareikalavus. Pinigai buvo saugykloje. Valiuta tai buvo raštelis, kurį jums davė, ir jis buvo tik nuosavybės čekis pinigams. Tas pats, tarsi jūs nueitumėte į sauso valymo valyklą ir duotumėte jiems savo marškinius, o jie duotų jums nuosavybės čekį už jūsų marškinius. Vertingi yra marškiniai valykloje, o ne popierėlis, kuris patvirtina, jog jums priklauso tie marškiniai. Taigi, tuo metu cirkuliavusi valiuta buvo popieriniai JAV doleriai ir jie buvo tik nuosavybės čekiai pinigams. Kita pinigų paslaptis yra skirtumas tarp valiutos ir pinigų. Pinigai yra vertės saugykla, kuri išsaugo perkamąją galią per ilgus laikotarpius. Šių serijų eigoje sužinosite, jog nacionalinės valiutos iš tiesų tai yra valdžios bei finansinio sektoriaus įrankis pavogti jūsų laiką ir laisvę, pasisavinant jūsų perkamąją galią. Taigi, vietoj to, kad išsaugotų jūsų ekonominę energiją, valiutos ją iššvaisto. Dabar palyginkite tai su auksu ir sidabru, kurį naudoja egiptiečiai. Kai pradėjau savo pasakojimą, šie metalai dar nebuvo pinigai, kadangi jais nėjo įgyvendinti mainų. Tačiau viskas judėjo teisinga kryptimi, nes tūkstantmečių eigoje auksas ir sidabras įrodė, jog jie yra tobuliausia vertės saugojimo priemonė. Auksas susiformuoja tik, kai sprogsta žvaigždė supernova, ir tai pasilieka amžiams. Tai viena iš jo savybių, kuri paverčia auksą tobulais pinigais. Žinote, žmonės yra priblokšti, kad po 5000 metų piramidės vis dar čia stovi. Bet aš labiausiai žaviuosi tuo, jog valiuta, kurią naudojusi šias piramidės pastatę žmonės, vis dar egzistuoja šiandien. Galbūt tas auksas ir sidabras buvo išlydyti ir perdirbti ir dabar yra tam tikroje monetoje, ar luite, ar kokiam nors papuošale, tačiau jie vis dar yra su mumis ir su jais vis dar gali kažką nusipirkti. Tai tikrai tobuli pinigai, nes nėra nieko kito net panašiems prilygstančio. Jie dalūs, ilgaamžiai. Tai vertės saugykla, apskaitos vienetas. Tai viskas, ko gali norėti iš pinigų, bet tai neišnyksta ir negali būti prispausdinta. Tai ir paverčia auksą gražiausiais pinigais iš visų. Ko dar galite norėti iš pinigų? Tikri pinigai neleidžia vyriausybėms švaistyti lėšų. Jų dėka galite išsaugoti mokę sistemą. Vyriausybėms nepatinka auksas, nes jos gali naudotis dekretinėmis valiutomis ir vyriausybė padarys viską, ką gali, kad ignoruotų auksą ir sidabrą kaip turto klasę. Turiuomenį auksas pranoko Dow Jones industrinį vidurkį pastaruosius 7 metus iš eilės, bet tai vis tiek nelaikoma turto klase. Kodėl? Vėlgi, tai baimė, kad galbūt auksas bus pritaikytas sistemai, kai tai apribos vyriausybės gebėjimą švaistyti daugiau nei gali. Jie negali atspausdinti aukso. Ne, negali. Teisingas infliacijos apibrėžimas. Aš naudoju Miltono Friedmano apibrėžimą. Infliacija yra valiutos pasiūlos didėjimas. Defliacija yra valiutos pasiūlos susitraukimas. Jei padidinate valiutos pasiūlą, galų gale kainos pakils, o jei sumažinsite valiutos pasiūlą, galų gale kainos kris. Tai yra baseinas, bet jis pripildytas ne vandens. Tai valiutos baseinas, o tai yra kainos.
Ir jei padidinsite valiutos pasiūlą, kainos kaip kempinė vandenyje sugers perteklinę valiutą ir išsipūs. Vyriausybės niekada nesiliauja spausdinti daugiau valiutos ir didina jos pasiūlą cirkuliacijoje. Todėl kainos nuolatos kyla. Jos kyla ne dėl to, kad daiktai, kuriuos norite įsigyti, pasikeitė. Nekilnojamasis turtas išlieka nepakitęs. Kinta tik tai, kad su savo valiuta nuperkate vis mažiau ir mažiau. Taigi, iš tiesų krenta valiutos vertė, o nedidėja kainos. Tiesą sakant, tai, ką turime šiuo metu, tai, kas priverčia mūsų pasaulį suktis, yra didelė išgalvota istorija. Ji nėra tikra, visa tai tik pažadai. Jei gerai pagalvoji, pačioje pradžioje būtent tokių principų ir veikia mūsų valiuta. Prieš įsivedant mūsų valiutą, turėjome natūrinius prekių mainus. Bet šis procesas buvo per sudėtingas, todėl turėjome išrasti tai, ką vadiname pinigais, kurie būtų dali ir nešiojama mainų priemonė. Tačiau problema tame, jog visą tai praradome prieš daugybę metų. Mes nebenaudojame vertingų daiktų kaip valiutos ir dabar turime tik skaičius ir sąskaitas. Patikėkite manim, visa tai nėra tikra. Viena didžiausių kada nors išgalvotų istorijų yra pavadinta kiekybiniu lengvinimu, kuris skamba sudėtingai, bet iš tiesų tai tik terminas akių dūmimą apibūdinti ir valiutos padirbinėjimui nuslėpti. Kiekybinis lengvinimas prasidėjo iš karto po bankų krizės 2009 metais. Ši valiuta buvo sukurta tiesiog atspausdinta ir perduota bankams, kurie patys savo išmokėjo rekordinio dydžio premijas, kaip apdovanojimo už sužlugdytą pasaulinę ekonomiką. Tai pasaulinis fenomenas, tačiau viskam, ką jums būtina suvokti šiandien, yra tai, jog nesvarbu, ar tai yra kiekybinis lengvinimas, gelbėjimo paketai ir skatinamosios programos. Visa tai yra akių dūmimo terminai valiutos padirbinėjimui nuslėpti. Aš tikiu, kad auksas ir sidabras dar kartą pasireikš kaip pinigai, ir kai tai nutiks, jų nebus pakankamai. Ir jų perkamoji galia padidės daugybę kartų. Egiptas yra nuostabi vieta. Visiškas chaosas, ypač eisme. Bet kai kalba pasisuka apie prekiautojus, kurie stengiasi išpešti iš tavęs paskutinę 10 centų monetą, tavo kišenės ištuština iki tokio lygio, jog grįžti su tuščia piniginė. Bet žinote ką? Jie tėra tik mėgėjai, lyginant su Wall Streetu. Per paskutiniuosius keletą metų daugelį šalių kalbėjau apie artėjančią krizę. Ir dauguma žmonių mano, kad jiems viskas bus gerai jų valstybėje, kad visa tai nutiks tik Jungtinėse valstijose, arba galbūt tik Jungtinėse valstijose ir Europoje. Bet jie nesuvokia, kad tai yra pasaulinis fenomenas. Turiu jums kai ką parodyti. Šiame grafike pavaizduota bazinė Jungtinių Amerikos valstijų valiutos pasiūla, tai yra popieriniai doleriai. Prireikė 200 metų, kad pakiltų nuo 0 iki 825 milijardų dolerių. O štai čia prasidėjo bankų gelbėjimo programos. Štai čia prasidėjo pirmasis kiekybinis lengvinimas. Tada antrasis. Ir tada turėjome trečiąjį, vėliau ketvirtąjį, ir tikriausiai neužilgo turėsime 57 ir 382. Ir visa tai vyksta ne tik Amerikoje. Štai taip atrodo Kanados valiutos pasiūla. Tai Australija, Pietų Afrika, Rusija. Šis grafikas prasideda tik 2001 metais ir jie prispausino beveik 18 kartų daugiau valiutos per truputį daugiau nei 10 metį. Čia Singapūras, ta pati istorija. Pažvelkite į kreivę nuo krizės, tiesiog bam. Indija, Kinija. Kiekviena vyriausybė planetoje didina savo deficitinės išlaidas bei savo valiutos pasiūlą, bandydamos gelbėti finansų sektorių. Istorija rodo, kad nėra ne vieno pavyzdžio, kuris būtų baigęsis gerai. Kartais tiesiog negaliu patikėti, kaip mes vis dar neturėjome itin didelės infliacijos. Jeigu jie nuolatos taip smarkiai didina pinigų pasiūlą, kodėl mūsų kainos nekyla lygiai taip pat sparčiai? Atsakymas yra todėl, kad ir didelis pinigų kiekis, kurį sukūrė Federalinis rezervas, buvo išsiųstas į užsienį. Prisimenu, pačioje savo tyrimo pradžioje išgirdau pasakymą, kad amerikiečiai eksportavo savo infliaciją.
Pagalvojau, ką tai reiškia, kaip galima eksportuoti savo infliaciją, įdėti ją į dėžę ir išsiųsti. Na, dabar aš suprantu, tu eksportuoji savo infliaciją paprasčiausiai siūsdamas visus šios dolerius, kuriuos pats sukūrė į kitas valstybės. Ir tada jie siunčia tau savo šaldytuvus ir automobilius, savo televizorius ir taip toliau. Taigi tu gauni techninę įrangą, o jie gauna mažus popieriaus gabalėlius. Tai puikus sandoris Amerikos žmonėms. Kuriam laikui? Tik kuriam laikui. Anksčiau ar vėliau visi tie balandžiai grįžta namo perėti. Kai ateis laikas ir atrodo, jog jis jau ateina, kai visas likęs pasaulis pasakys ne, mes daugiau nebenorime žaisti šio žaidimo. Dėdės Semo doleriai tiesiog tampa beverčiai. Jų yra per daug. Mes turime surasti pakaitalą Amerikos doleriams. Tada tie doleriai pradės grįžti atgal į Ameriką. Bet mes jų nebenorime. Ką mes su jais darysime? Kai tik šis procesas pagreitėja ir mes turime šį mažą grįžtančių pinigų kiekį, kurį patys anksčiau eksportavome, kai tik tai tampa srautu ir pradeda plūsti atgal, pamažu gauname mūsų anksčiau eksportuotą infliaciją, sugrąžintą atgal pas mus. Ir tada mes pamatysime pinigų kiekį Jungtinėse Amerikos valstijose didėjantį žymiai greičiau nei federalinis rezervas gali juos padirbinėti. Nes mes gausime anksčiau atspausintus pinigus. Ir tada mes iš tikrųjų išvysime Jungtinių Amerikos valstijų dolerio perkamosios galios nuopolį. Antrojo kiekybinio lengvinimo metu pasaulinės maisto kainos pakilo 60%. Ir tai sukūrė humanitarinę katastrofą 2 milijardams pasaulio žmonių, kurie gyvena už mažiau nei $2 per dieną. Iš pat pradžių šie žmonės buvo alkani, vėliau jie tapo alkanesni, o kai kurie iš jų pradėjo nuversti savo vyriausybę Šiaurės Afrikoje ir aplink viduriniuosius rytus. Taigi kiekybinis lengvinimas buvo ta kibirkštis, kuris sukėlė arabų pavasarį. Taigi, kai tu sukuri pinigus, gauni tam tikrą infliacijos kiekį. Klausimas, tik kur ta infliacija nukeliauja? Priimant tą faktą, jog vis dar egzistuoja nuolatos skurstanti vargšų klasė ir kaip neproporcingai lyginant su kitais juos skriaudžia infliacija, galima pastebėti, jog iš esmės infliacija juos veikia per procentinį jų pajamų skirtų maistui dydį. Ir galime rasti koeficientą bei pavojingas ribas. Pavyzdžiui, pastaruoju metu Egipte šis koeficientas pakilo iki 40% pajamų skirtų maistui, o maisto kainos kyla dėl infliacijos. Kai šis koeficientas pakilo iki 40%, istoriškai tai yra lūžio taškas, kuriame žmonės iš tikrųjų surengė revoliuciją. Ir būtent tai mes šiuo metu ir matome. Prancūzijos revoliucija buvo vien tik apie maisto kainas, artėjančias prie tam tikro kritinio taško, kur žmonės paprasčiausiai. Rizikos ir apdovanojimo santykis buvo palankus revoliucijai. Na, visiškai teisingai, kadangi kai tu turi greitai augančią infliaciją, ji baudžia kaip tik tuos žmonės, kurie yra produktyviausi visuomenėje. Kitaip sakant, tuos žmonės, kurie sukuria daugiau nei suvartoja ir išsaugo skirtumą. Problema tame, kad tie produktyvūs žmonės, taupantieji, viską taupo savo nacionalinės valiutos formą. Labai gaila, tačiau nacionalinė valiuta šiuo atžvilgiu tai yra tik dekretinis popierėlis. Taigi, kai jis visiškai netenka savo vertės dėl greitai augančios infliacijos, tie $100 000, su kuriais tikėjai išeiti į pensiją, neegzistuoja. Ir daiktai, kuriuos ketini už juos nusipirkti ir pasirūpinti tau brangiai žmonėmis, taip pat neegzistuoja. Taigi, ką dabar darysi? Visa tai atrodo gana bauginančiai. Tai nutiks bet kokiu atveju ir jūs te galite sužaisti kortomis, kurias jums išdalino. Bet puikiai naujiena yra ta, kad auksas ir sidabras galiausiai visada atgauna savo vertę padidėjusios valiutos pasiūlos atžvilgiu. Iš esmės visuomenės ir laisvųjų rinkų valia. Kai vyriausybės elgiasi taip neatsakingai su savo valiutos pasiūla, kai jie priveda savo valiutą prie nuvertėjimo, galiausiai pasireiškia infliacija. Žmonės jaučia, kaip jų valiuta netenka perkamosios galios. Jie puola atgal prie aukso ir sidabro ir jie kelia aukso ir sidabro kainą tol, kol atitinka arba viršija visos apyvartoje esančios valiutos vertę. Tai yra procesas vykstantis vėl ir vėl iš naujo per visą istoriją. Tik šį kartą jis vyksta pasauliniu mastu. Iki šiol jos niekada nevyko visose valstybėse vienu metu ir tai reiškia, jog tai yra didžiausios turto pervedimas istorijoje. Todėl tai yra didžiausia galimybė istorijoje. Ir jį jūsų gyvenime daugiau nebepasikartos. Taigi, dabar išmokome, kad jūsų tikrasis turtas yra jūsų laikas ir jūsų laisvė. Pinigai yra mainų priemonė kaupianti ekonominę energiją, kuri yra jūsų laikas ir laisvė. Tuo tarpu valiutos paleidžia visą tai vėjais. Auksas ir sidabras yra tobuliausi pinigai dėl savo savybių.
Dekretinių valiutų vertė paremta pasitikėjimu visada sugrįžta prie savo tikrosios vertės – 0. Vyriausybės nemėgsta aukso, nes jis nustato apribojimus. Kylančios kainos yra besiplečiančios valiutos pasiūlos simptomas, o aukso ir sidabro vertė nuolatos atsistato padidėjusios valiutos pasiūlos atžvilgiu. Taigi tiek šiam kartui. Prisijunkite prie manęs kitą kartą, kaip pradėsime nagrinėti, kaip monetarinė istorija tiesiog vis kartojasi ir kartojasi, ir kaip auksas bei sidabras visada laimi mūšį tarp valiutos ir pinigų. Iki tol, mano iššūkis jums nustoti vadinti valiutą pinigais. Tai lemiamas pirmasis žingsnis link jūsų minčių išlaisvinimo ir visų šių ekonominių burtų ir jūsų suvokimo keitimo. Galite sužinoti daugiau pasižiūrėję papildomus filmukus mūsų tinklalapyje. Jeigu jums kyla bet kokių klausimų, galite pasidalinti jais ir mes juos atsakysime kitose filmukuose. Taigi sėkmės, ačiū, kad žiūrėjote, pasimatysime kitą kartą. Labas rytas. Tai ką reiškia žodis fiat? Tai terminas kilęs iš lotynų kalbos, reiškiantis prastas automobilis. Dykumoje su kostiumu. Mano kupranugaris nugaišo. Tu pavargęs, ar ne? Esu pasiruošęs geram ilgam poguliui. Sveiki, atvykę į šį papildomą filmuką apie patį pirmą pinigų paslapčių epizodą, kuris vadinasi Valiuta ir pinigai. Taigi, tai yra pagrindinė tema. Išvertė Justina Vertelkaitė, įgarsino Gediminas Kalaušis.